Labas, čia ir vėl pirmą kartą aš. Aš. Čia ir dabar pamatysite nuostabų, nepakartojamą ir įspūdžio pilną šou. Pirma hug milkshake has got talent. O dabar trumpai ilgas įspėjimas. Šioje laidoje girdėsite daug nusišnekėjimų bei neišvengiamai ilgų šnekėjimų. Visi vardai, datos, frazės yra išgalvotos, be sąsojos su realybė ir jokio grįžtamojo ryšio. Todėl primygtinai maldaujame atsipalaiduoti, pasijuokti ir būti atlaidiems. O dabar metas atverti mūsų knygą, tai yra pradėti mūsų laidą. Tad pristatau teisėjus, kurie teisėjauja. Tad pirmyn į Smaragdo miestą. Pirmoji. Antikos žinovė, Nikolajaus Kūno giminaitė, Indrė Aukštaitytė. Antroji teisėja, abiturientijos ir matematikos mokslų daktarė, Kūgio ekspertė Zita Panevežienė. Trečiasis Lietuvos Jankių kontrfederacijos įkūrėjas ir pirmininkas bei Franko Zappos geriausias draugas Richardas. Tad galime pradėti mūsų laidą. Pirmasis pasirodymas, vienintelis ir nepakartojamas ir tikrai nepapildomas, grupėje Kietuoliai. Kviečiam. Šipo labą dieną komisiją, esam grupė Kietokai, esam tapakas numeris vienas. O aš vaikiu. Esu kilęs na Kauno kraštas taip pat. Aš iš Šiaulio, a ne? Ruočio komisija, esam labai kietičiuvai, esam gabus, išsaudingi. Ir taip gražus. Gražus kaip matot. Ruočio. Balsuokit už mūsų, kai matai žiūrovai, kiek esam, žodžiu, net geriausiai. Jo, jo. Ir čia Katulis. Jo. Kietakai pareiškia, kad jam talentų nereikia. Ką į tai komisija? Pirmoji kalbės, komisijos narė numeris vienas. Komisijos narė numeris du. Aš manau, kad komentarų čia net nereikia. X. Kai buvo pasibaisėti nuo kapstenas. X. Aš suprantu, kad jūs esate vintokai, jūs pasaulio centras, bet jūs psichai esate. Ačiū komisijai. Antrieji pasirodysiantysis yra grupė ypač kilnių pavadinimų. Tai yra tėviškės kloniai. Kokie jūs buvai? Mano vardas Filharmonijos. Mes grupė tėviškas klonė. Jo, ir mes turim tris Leonus. Leonas, Leonas ir Leonas. Ir vieną džiazų. Į superstar. Ir mes iš savo bendrijos klonė. Ir todėl mes tėviškas klonė. Ir mes atliksim tai pavadinimu tėviškas klonė. Aš labai jaudinuos. Kas turi atsikėpti? Ne, man gerai. Psichai. Ir
taigi suteikime žodį komisijos vieninteliam vyrui. Vot geniai. Ir... Ir. Toliau. Man asmeniškai labai patiko šis pasirodymas, bet aš girdėjau kelis užkimusius balsus, taip kad kitą kartą prieš einant į sceną aš siūlyčiau mintyse patikrinti savo balsą saulytės būdu. Ar prasišviečia tie spinduliai, kur jūsų balsas lygas? Kol kas sakau ips. Šiaip labai patiko. Man asmeniškai labai patiko tam stelės tikra tiesa, tai buvo neįkainojama. Ir ta prasme mes padarėme. Piks. Ačiū. Ačiū grupiai tėviškės. Poniai, trečiasis pasirodymas neleis jums pamiršti pirmojo. Tad mergaičių grupė atliks nesvarbu kokį šokį. Vienas kaip tam padė? Baigiam cirkus, ką sako komisija. Dabijonių X. Tam stelės čia nebėra kapidonė X. Tai buvo mikrofonų. Aš atsakau. Jeigu aš žinau senį. Ką žiūrovai, tai? Gerai, kad pailsėti nuo pasirodymo. Kad pailsėti nuo pasirodymų keliamės į užkulsius, kur mūsų žurnalistė kalbins tūkstantmečio įvaikį Rukšvilę. Ai, manytė linkė, man yra spartinį. Sveika, Rukšvilė. Aš norėjau tavęs paklausti, kaip tu patikai Lietuvos tūkstantmečio vaikų filmavimą? Ar šiaip šis klausimas nebuvo suderintas į kitas? Gerai, tačiau geltonoje spaudoje sklando tokie gandai, kad tavo vaškinė figūra, dabar yra eksponuojama Londono Madame Tussauds vaškinių figūrų muziejuje. Ar tai yra tiesa? Geltonoje spaudoje vyks geltona, originalas niekada nebus toks nuostabus kaip vaškinė figūra. Oi. Grįžtame čia pat į sceną. Taigi...